žinau, tavoji gelmė spindi visų naktį žvaigždės vėsias. Kad ir kaip toli bebūčiau aš, visadu visur tavį ilgėsiuos. Nors tarmės paprastai asocijuojasi su senosiomis tradicijomis, nykstančių žodinių paveldų, praėjusioje laidoje pamatėme išties gražių šiuolaikinės tarmiškos kūrybos pavyzdžių. Tad ir šioje laidoje norime jums pristatyti dar vieną šiuolaikišką ir šį kartą profesionalų kūrinį, kuriame skambės pagrindinės tarmės. Tarptautinis Pažaislio muzikos festivalis, laikydamasis įsitvirtinusių tradicijų, kasmet mini reikšmingas datas pasaulinės muzikos padangėje, nemažesnį dėmesį rengėjai skiria ir svarbių Lietuvos įvykių įprasminimui. Vienas tokių šiemet specialiai tarmių metams sukurtas projektas Vidmanto Bartulio Mūsų Lietuva arba tarmiškos linksmybės. Vidmanto projektai visi yra labai įdomus, nes niekada nežinai, kaip prasidės ir kaip baigsis. Tai pabaiga visados būna gera, o pradžia visokia būna. Tai nes, kaip čia pasakyti, daug improvizacijos, bet vis tiek dėl tos improvizacijos reikia labai susitarti. Ir ko gero reikia Vidmantą gerai pažinoti, kad galėtume būtent dalyvauti tam projekte. Iš viso yra gerai, kad vyksta festivaliai ir kad juose lankosi žmonės ir kad vyksta rimti ir taip toliau. Na, o šitas festivalis, šitas, tai aš manyčiau, šių metų yra ganėtinai įdomus, nes jis yra skirtas, kaip ir šitas projektas, yra skirtas tarmių metams. Tai dabar tarmiškai kalba tik tais juokavodami žmonės per televiziją. Man labai gaila, nes tos tarmės nyksta, tokio netgi kažkokio tokio neigiamo akcento. Tai ačiū žemaičiams, kurie vis dėlto kažkaip ko gero labiausiai yra išlaikę. Tai ta tarmė ir ją dar iki šioliai esantiems kitiems ne žemaičiams yra sudėtinga kartais ir suprasti. Aš kalbėsiu savo tėvų kalbą, grosiu nedaug, bet kalbėsiu labai daug žemaitiškai. Kompozitoriaus Bartulio visi darbai yra labai geri, o šitas yra vienas iš geriausių. Todėl, kad tai yra tokia jungtis ir jinai jungia, kas yra įdomu, kad jinai jungia visus mano draugus, kurių yra ir Aukštaitijai, ir Dzūkijai, ir Suvalkijai. Ir mes šiandieną kaip tik tiesiog yra malonu būti kartu scenoje. Ir susijungs šiandien visos tarmės Lietuvos. Apie kur tu pasakosi? Aukštėlį. Aukštėlį. Aukštėlį eina kartą Dievas man leidžia išsirinkti aukštėlį ir atnešti nam parodyti. Suprantu? Nu tada. Abeina aukštą mokslą esi baigęs, ką supranti žemaitišką.
pelėda aiškuojusi, pareiškuojusi visus paukštelius, bet niekur tokį neatrado gražiai, kaip savo vakarą. Nu, nuneši pas Pondėjimą. On se sakys Pondėjus. A tik tą tokis užšorusi. Tik tą tokis užšorusi, nušorusi visam rudą. Ta pelėda, kaip pradėjo gerti. Pondėjimą, tas už visus gražiausius, mieliausius paukštėlius. Puikiausius. Visur reiškojo, bet nikur tokį gražį, nu toks įruls, nu pats, nu toks kaip žemaitė, patys kaip žemaitė, ne tokie puikiai. Nu tas buvo tokių paukštėlių daugiau, niekur neras. Nuliau Blakštingala buvęs, ne tik balsas, bet ir plunksnas už visų paukštų gražesnis. Ta tumeta Lakštingala iš to džiaugsmą, sužinojęs šokinėdama į gaiduojas. Koks tas dėvis, koks nadėvis, aš to dėvį nepažįstu. Daugiau pons dėvis įleips vanagau, anatas visas gražiuosius plunksnas nurauti. Vanags kap nurovės, į tą augusis, tada tokis pelkas, tokis, žinot, ką aukštaitėjo buvo tokieniai, pašiori, nušiori tokie aukštaitėliai, konė, pala, į tą, nu tokie, kaip aukštaitėliai, nu, kon aš čia daug arba pasakau. Matau, ką? Nu, kaip man patinka, kaip vyrai baras. Ne, tu, bratka, paklausyk, ne šit buvo. Aš pasakysiu, kaip buvo iš tikrųjų, kad visi žinotų, kad pradeda su žemėm sumaišą tuos aukštaičius ir viskas. Čia aukštaičių yra? Po žemaičių? Aš žemaičių? Ne! Daugiau. Nėra, seniai vienas. Aukštaičių yra? Po žemaičių? Dzūkų yra? Ar suvalkų? Vachorė žemaičių yra? Tai va, Dievas dirba prie žemės tvėrimą darbų. Tu namoniai pasakok, tu žmonėms pasakok. Sėskis, pasakys samas, sėskis, klausyk. Ir čia jūsų ne vienas. Dievas dirba prie žemės tvėrimą darbų. Nu, tai jau buvo daug kas padaryta, nu jau dirba su žmonėm. Pasišaukia pelėdų ir sako, Dievas, pelėda, tu man atves patį gražiausių paukštį. Pelėda, tik paskraidė. Nu, nėra tų paukščiokų gražių. Žiūri, vaikas sėdėjęs. Paėmė už runką, nu, už sparną, paėmė, vedam Dievui. Dievas sėdė, pažiūrėjo taip, žinai, taip skersai pažiūrėjo. Sako, tai kur tu čia man ataidai dabar? Pelėda, kas? Tu pažiūrėk, kas dailus, kaip viskas. Pažiūrėk, kokie pečiai, kokia galva. Sako, galva gali centrant žiūrėti, gali kairėn, gali dešinėn. Sako, net ir gal gali pasižiūrėti. Nu, sako, gerai, sako, reikia tokių, kad rieva šitą gali kairėn, dešinėn. Nu ir pagal šitų abrazdėlį Dievas sukūrė aukštaičių. Tokie krasni, moka dairytis, iš pečių platus. O tokie va, a ne tik žemaičiai, tai nežinau. Nusišneka. Jiems išneka. A paskui, nu, Dievas padarė, sukūrė, reiškia, aukštaitį. Nu, reikia tą pavyzdžią, dabar, kaip saka, jau modelę reikia kitiem kurti. Nu, galvoja, kas čia toliau daryti. Nu ir išėjo tokia istorija, reiškia. Lakštingala. Lakštingalų, žina, toks balsas gražus. Paukščiokas toks nelabai žymus, bet jau balsas tai, oi, už širdies grėbė. A senais laikais, tai ne tik taip balsas buvo geras. Ir čia, nu, jau paukštis gražus buvo, gražus. Plunksnas blizga visas. Nu ir
Lakštingala paskėla baisiai iš tą gražumą. Žinai, ir balsas, ir plunksnas, viskas pradėjo šakinėti prieš Dievų. Čia, žinai, čia Dieva nėr, galė nėr, kas čia man tas Dievas, žinai, ir panašiai. Nu, girda Dievas, kur tau Dievui patiks tokie žodžiai. Vanagui saka, tu šitų Lakštingalų pagauk ir biški, žinai, plunksnelas. O vanagas sakas, Dievas liepė. Pagavo, nudraskė visas plunksnas, palaidė plikų. Nu, plunksnas atauga, balsas, pravdu pasakius, balsas lyka. Bet iš tavo gražumą nieko. Tai pagal tų pavyzdį Dievas, mes taip su žemaičiai kalbam, Dievas sukūrė suvalkiečių. Žinai, tai balsas ir... Nesąmonė. Nu, kaip nesąmonė? Knygai parašyti. Aš tą istoriją gerai žinau, viskas te buvo visai kitaip. Nu, papasakok. Taip, Dievas liepė pelėdai surasti gražiausią paukštelį. Bet tai ji jo net neieškojo, jinai iš karto atsivedė savo vaiką ir sako, dievuli, va čia pats gražiausias, geriausias, žaviausias. Tai net nespėjau išgirstinai, kai dievulis sakė, kad jisai nušepęs. Tai va, tai čia ir yra, kad ir negražus, ale reikia mokėti pasigirt. Savi. Be abejo. O apie Lakštingalą irgi viską žinau. Taip, jinai kažkada turėjo ne tik gerą balsą, bet ir gražias plunksneles. Ir giedodavo, dievulis šioks, dievulis toks, dievulių man visai nereikia. Nu, tada dievulis liepė vanagui nupešioti plunksneles. Tas, kai nupešiojo, liko Lakštingala panašiai žvirblelį ir dainavo, dievulis toks, visagalis, ką tik nori, tą ir daro. Tai va, tai ko te jai buvo girtis? Ko? Nu, tu mata? Nėra čia ko girtis. O dar liko be plunksnų, kaip aukštaitis į žemaitės. Tu neklausyk, ko našne. Žinai, tu apsispakaika. Tu dar ties apsispakaika. Pala. Man nėra niekur gražesnių balsų, gražesnių vyrų ir moterų ir gražesnės tarmės už dzūkų, tai dzūkai Lakštingalos. Supratai? Mane jauka jam. Sėsk. Žinot, žmonės gerėja. Dievulis tikrai tvėrė pasaulį tada. O velnias nutepė iš šalio, nešė maišų, kad ant sėdėjo visos 4 tarmės. Aukštaičiai, dzūkai, suvalkiečiai ir žemaičiai. Nuolė žalsys, gaidzys ėmė ir užgiedojo. Nu, tik ap užgiedojo, tai velnias ir pametė tų maišų. Tai kad jau pametė tų maišų, tai pirmas iššoko aukštaicis. Iššoko ir aidalin miškų. O drusus vyrai buvo. Padalkos padrūko. Paskui dzūkulis išlipo, nubėgo cipu prie miško, atsistojo ir stovi. Sako, tai ko tu stovi? Nugi sako, draugės, laukiu draugų. Nu, va, kokias geras žmogus, ką pašygala. Nu, paskui jau Tracės išlipo suvalkietis. Atsistojo prie maišo ir stovi. Sako, tai ko tu niekur nebėgi, neini? Nugi sako, maišo laukiu. O žemaitis kapsėsi, tai tepdinais ir sėsi dar maišą. Tai sako, tai ko tu nelipi, ko tu neišeini iš to maišo. Sako, kas mane indėjo ant tų maišų, tai tas tegul ir ištraukė. Bet žinot, mes taip gražiai gyvenam vienam tam labai gražan maišan, katras vadinas Lietuva ir mums tenais tikrai labai gerai. Aš jums galiu pasakyti vienu daiktų, kad buvom maži, tai buvom geri, buvom gražus, dabar jau gal likom tais gražus daugumas mūsų, bet žinokit, labai gražių mums prieš miegų, taigi mamos pagėdodavo ir lopšinį, ir kokių gražų maldukį pasakydavo. Pažiūrėkit, kokis mėnulis, kabliūdas, didelis. Tai jau kas išeisit, jeigu sulauksit nakties, o kas išeisit dar kokio balkono pas savi, tai va ir prašykit. Mėnuo, mėnulaisi, dangaus šviesos karalaici, mes tau ratų, tu mums sveikatų. Tai va, o kus suvalkiečiai? Oi, tokia viena maldelė, žinau.
Angelis sargia man paskirtasis, būk prie manęs, mano gerasis, vakarą, naktį, rytą ir dieną, saugok mano žingsnį kiekvieną. Angelis sargia man paskirtasis, būk prie manęs, mano gerasis, vakarą, naktį, rytą ir dieną, saugok mano žingsnį kiekvieną.
Ne pirmą kartą Vidmantas Bartulis atsigręžia į praeities muziką. Jo kompozicijose dažnai sutinkamas išradingas, žinomų kūrinių perfrazavimas. Tad ir šiame projekte kompozitorius su jam būdingu humoro jausmu liaudies dainą, primirštą žodinį paveldą, meistriškai susiejo su nūdienos kontekstu ir tarsi dėlionę pateikė ne vienaprasmišką, šiek tiek nostalgišką, šmaikštų, vietomis net kiek sarkastišką, bet visiems atpažįstamą ir spalvingą pagrindinių Lietuvos regionų paveikslą. Prie jo kūrimo prisidėjo ir netikėtos, bet išties solidžios atlikėjų pajėgos. Labai apsidžiaugiau gavęs šitų kvietimų, čia buvo maždaug prieš porą mėnesių. Labai ruošiaus, sustiprinau savo kalbas gabumus aukštaitiškas. Visada patinka tam tikri iššūkiai, tai čia irgi priimu kaip iššūkį. Jo labiau, kad dirbti vienoje komandoje su tokiais žinomais žmonėmis iš tiesų yra labai smagu, gauni didelės patirties, tiek gyvenimiškos, tiek kūrybinės ir tai yra labai naudinga, tai yra tam tikros pamokos, kurių, manau, niekada nepamiršiu. Iš tiesų yra labai gražu, kad yra tokie metai, kurie pažymi tas mūsų gilias tradicijas, tarmes. Daug galima kalbėti apie bendrinės kalbos reikalingumą, bet tai kaip nebebūtų yra mūsų šaknys, o mes savo tų šaknų, savo praeities negalim pamiršti, nes tai mūsų praeitis yra mūsų ateitis. Kiekviena tarme yra kaip ta margaspalvė juosta, jie yra labai daug sausta, o mūsų bendrinė kalba, lietuvių kalba, jinai susideda iš tų daugiau spalvų, to jinai yra gražesnė, įdomesnė, malonesnė ausiai ir širdžiai. Ir aš galiu pasakyti, kad net tos lietuviškos blevyzgos yra mūsų. Viskas, kas yra čia, kas yra po dangaus lopinėlių Lietuva, vadinamas, viskas yra mūsų. Ir mes gražūs visi, su savo tarmėm, ir aukštaičiai, ir žemaičiai, ir dzūkai, ir suvalkiečiai, nes mes esame lietuviai.